pataikiau. Reikia. Va, pataikė. Pataikiau? Jo, į apačią. Jo. Ne į raudoną, va. Va, Karolina. Jau sakiau, kad man reikia pradėti medituoti. Būtent tai ir padariau šį rytą. Pameditavau 20 minučių, bet pagalvojau, kad prieš pat varžybas, dabar, kai mano galvelė vargšiai yra prūta labai daug visokiausių dalykų, man reikia surasti laiko, šiek tiek rasti savietos ramybės. Atlaisvinti galvą bent 20 minučių kiekvieną dieną nuo visų blogų minčių, nuo visų apskritai minčių ir leisti pasilsėti. Nežinau, ar girdit, bet labai įsilėjo. Mano planai tokie buvo, kad atsikelt anksčiau, atsikeliu po 5.45, pamedituot, papusryčiaut, palaukt porą valandų ir bėgti sporto salę. Na, kai lyja ir aš turiu bėgioti, aš tai vadinu Rokio Balbo treniruotę. Turbūt taip ir bus. Wow, 53,8. Aš dar niekada nesu tiek svėrusi. Nebent nežinau, kai man buvo 14 metų. Šiandien salį darysiu pečius. Bėgu. Grįžau patreniruotis. Šiandien jį buvo on point. Tas pre-workoutas mane turbūt taip išnešė. Aš dariau pratimus pečiam ir viršui manęs buvo štanga. Ir aš galvoju, senai dariau prisitraukimų. Op, užsikabinau. 10 prisitraukimų. Labai gaila, kad negaliu nufilmuoti, bet nufilmuosiu. Noriu pati įsiamžinti, kad aš padariau 10 prisitraukimų, kažkada galėjau padaryti tik vieną. Įdėgi tepsiuosi pati. Labai blogai, kai turite ilgus nagus. Negaliu. Jeigu aš kažką darau, aš turiu tokį įprotį. Jeigu aš rašau, arba aš esu kažkuo labai susidomėjus, tai aš visada krapštau.
Reikia man juos nusikirpti. Tu, ne, prisišnekėsiu. Jeigu kažkas pagiria mano nagus, vėliau vienas iš jų būtinai turi nulūžti. Ir grįžtant prie temos, kadangi sakiau įdegį, aš tepsiuosi pati, tai dabar likus 3 savaitėm iki varžybų, jau dienos iš vis mažėja, jau liko dar mažiau, tiesiog aš pradedu šveisti labai stipriai kūną su štai tokia pirštinė. Ji turi būti širkšti, kuo širkštesnė, nu aišku, jau ne tiek širkšti, kad jau jūs brūžintumėt ir būtų viskas raudona, bet reikia, kad nusitrintų visos negyvos odos ląstelės, kad jūsų kūnelis būtų puikiai paruoštas prieš tepant įdegį. Ir būtinai nepamirškite, kad prieš tepant įdegį ant kūno negali būti jokio losijono, nieko panašaus. Jeigu jūs ant kūno turite kažkokio tai kremo ar losijono ar kvepalų ir paskui tepate dar įdegį ant viršaus, tai tada gali chemijos, tos chemikalai tie susimaišyti ir jūs gali... jūsų įdegis gali tapti toksai žalsvas. Tepant lietuvių bazę Londone. Dabar žiūrinėjom visokių dalykėlių. Eisiu ieškos putpelių kiaušinių. Turguje. Paieškosiu gal kažkokio gražesnio trenigiuko. Visur akis tik laksto. Pasižiūrim kaip. Nu, pasižiūrėk. Ir tada pasius man mamytė, taip? Not written sour, but this one. No, it's just this one. Takeaway, yeah? Yeah. What is that? Not this one, I don't want it. Yeah, I know, this one. Yes. Shut down. Mama. This rice. Indų ir kiniečių virtuvės mano mėgstamiausios. Kaip viskas kaniai kvepia. Atimsiu to iš jo. Už mane skandalą. Carnival cone. But without the chocolate stick, please. Ooh! Thank you. Labas! Pas mus gale kiemo apsigyveno kačiukas. Va, katė mama. O ten mazgius. Va! Išėjau atsipūsti virtuvį taip karštą nuo visų garų. Gaminuosi maistą 4 dienoms į priekį. Tai pirmą kartą gaminuosi tiek daug tokiam tolimam laikui. Visada bijodavau daryti tuos meal prep, ruoštis maistą į priekį, todėl kad galvodavau, kad jis suges. Šį kartą dariausi žuvį, matėt, baltą žuvį, po 130 gramų žuvies, po 30 gramų proteininių spagečių iš My Protein parduotuvės, po 20 gramų špinatų ir po vieną Laughing Cow suriuką. Tai jeigu maistas man suges iki ketvirtadienio, pasakysiu, pranešiu ar apsimok ar ne. Siūlydami bendradarbiauti su manimi susisiekė vienos maisto papildų kompanijos atstovai. Ir kadangi dabar jie atvažiavo į Londoną iš Lietuvos, tai skubu susitikti. Matysim, kokio nutarimo prieisim. Aš jau po susitikimo gavau išbandyti, matėte, Colon Bell skaidulų. Nekantrauju tikrai pamėginti, bet tai darysiu po varžybų.
todėl kad dabar nenoriu rizikuoti su naujais produktais pilvukui. Ir užsukau dar į Holland & Barrett, nusipirkau eterinio aliejaus ir aloe vera skyš sulčių. Ir irgi jas vėliau išgersiu. Nedavė maišelio, tai dabar einu apsikrovus. Eisiu įtiki Maxo pasivaikščiot, gal kažką dar gražus namams rasiu. O va čia yra lazdynas. Voverės visus riešutus išnešiojo. Aš jį paprastai rudenį kartais ateinu pasirinkt. Iš tikrųjų, tai dar namie turiu visą maišą riešutų lazdyno nuo praeitų metų. Išėjau su Laki vieną dieną pasivaikščiot ir prisirinkau pilną maišiuką. Bet kažkaip labai tingiau prisiskaldyti. Taip ir liko. Na va, mėlėjai, aš jau prie namų ir skubu bėgti montuoti jums video. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Mane rasite visur misfit.lt. Ate. Va, mano šiandienos pirkiniai turguje. Tai tokia patalinė. Pledas naujas king size. Ir raudona etiketė, kaip ir minėjau. Praktiški žmonės perka su nuolaida. Aloe vera sultis. Eterinis aliejus, citrinos kvapo. Turiu štai laikiklį. Ir mano skaidulos, kurias pradėsiu gerti, visai neužilgo. Tai kokia pasidarai kūrybinga, kai ruošiesi varžybą. Man reikėjo daugiau baltymų suvalgyti užkandžiai. Tai 3 kiaušinio baltymai, o viduj ne trinys, o proteinas sumaišytas su vandeniu. 20 gramų my protein cinamoninio proteino. Nu ir tikrai visai skanu, manau, bus.